Laura, jūsų komanda šiandien iškovojo savo 7-ąją pergalę moterų lygoje. Jūsų tikslai prieš grįžtant į lygą buvo itin ambicingi, na, o dabar 10-ajame ture jūs pagrindžiate savo ambicijas, iškovodami, na, tiesiog nutrūktgalvišką pergalę prieš Bangą, du kartą atsilikinėdamos, jūs parodėte nugalėtojų valią. Na taip, iš tikrųjų buvo intriguojančios rungtynės, du kartus pralaiminėjom ir išplėšėm pergalę, nes tik toks buvo tikslas. Jūsų šįsik Gargždiškės atsakė savo ankstyvų įvarčių, prieš tai Karilė Gargžduose, dabar jau Austė Bernotaitė. Kokios buvo mintis po to ankstyvo įvarčio ir po jūsų nesulaikomas Gargždų Bangos varžovės Lianos Gedminaitės įvarčio, kuris išvedė Gargždų komandą 2-1 į priekį. Taip, tai iš tikrųjų pradėjom rungtynės gal šiek tiek atsipalaidavusios ir tikrai nesitikėjom tokio ankstyvo įvarčio ir daug klydom, kur nereikėjo. Na, o antras įvartis užlipo man to pačio grėblio, kaip sakant, nereikia pamiršti Gargždų aukštų perdavimų ir Lianos, žinoma. Tai, bet paskui pasivijome ir gerai, kad pavyko iškovoti pergalę. Kaip tai vardintum tas priežastis tokio sėkmingo pasirodymo antrajam kelinėje, kad jūs, na, kaip ir susiaurinot galimybės Gargždų Bangai ir pačios realizavot savo momentą? Tai mūsų išsikeltas tikslas yra tik antra vieta ir nežemiau. Ir komandos vieningumas, nes mes visos einame aikštė ir tik dėl pergalės. Ir aišku, trenerio kalba rūbiniai. Ar Karilės Liužinaitės ir Insos Fischer sąveika buvo namų darbai? Kaip taip šiandien pavyko tokius gražius du įvarčius po standartinę situaciją pelnyti? Taip, namų darbai. Ir kokie dabar planai vasarai? Kiek truks jūsų pertrauka ir kada jūs žadate grįžti į aikštę treniruotis? Tai šiek tiek palsėsim ir rūpiučio pradžioje vėl kipsim į darbus, pasiruošimo stovykla ir pradėsim vėl žaisti.